man, we got things to do. Kai tapome čempionės, tiesiog fantastiškas, kai pirmas kartas mūsų elitinės lygos, tai tikrai puikus, net nežinau kaip įvardinti. Pradžiai buvom tikrai susikaupusios, atidavėm visas jėgas, bet paskui pasileidome antram kelinį, bet paskui vėl susijėmė buvom. Gal kažkiek jau buvo ir sunkiau, kadangi užsitikinę buvom antrą vietą, bet aišku, su Kaunu visą laiką smagu pasitikrinti, ko esi vertas, tai... Šiandien motivacijos neužteko, bet Kauno komanda šiai dienai yra stipresnė. Sveikinu, esu tikrai vertas būti čempionu. Smagu. Kitais metais tenksimės revanšuotis. Kaip vertinu gerai, susikūrė nauja lyga, elitinė, merginų lyga. Labai smagu, merginų futbolas eina aukštyn. Susidomėjimas didėja. Tai gerai vertinu, štai teigiamai. 11 prieš 11 plus pradedam žaisti, tai irgi gerai. Pažįsta su tikrų futbolu, kaip aš supratau. Smagu. Iš tikrųjų, man dabar irgi stresas, aš galvoju nesidžiaugsiu, bet iš tikrųjų džiaugiuosi. Tu filmuoji dar? Žodžiu, žiauriai faina, mes labai džiaugiamės. Kada tu tampi čempionu, net neiškeliant tokių tikslų, tai buvo gan didelis iššūkis mum, nes mūsų komanda yra jungtinė. Iš dviejų komandų sudaryta viena komanda. Tai tikrai susidūrėm su gan dideliais iššūkiais, bet džiaugiuosi, kad pavyko prieš kiekvienas rungtynės merginas motivuoti užvestom rungtynėm. Ir kas svarbiausia, kad mes ne tik tapom čempionėm, bet ir įsirašėm istoriją kaip komandą, kuri nepatyrė nei vieno pralaimėjimo.